Labą dieną, mokiniai. Šiandien mokysimės, kaip netaisyklingąją trupmeną paversti į mišrųjį skaičių. Prisiminkime iš praėjusios pamokos, kad netaisyklingoji trupmena tai yra tokia trupmena, kurios skaitiklis yra didesnis už vardiklį. Arba galėtų būti dar skaitiklis lygus vardikliui. Žiūrim, turime tris antrasias, norime paversti į mišrųjį skaičių. Ką darome? Paprastas būdas yra nusipiešti. Turime kažkokius daiktus, kurie padalinti į dvi dalis. Pamėginam. Daiktą padaliname į dvi dalis. Ir paimtos trys tokios dalys. Reiškia, paimam vieną dalį, antrą dalį. Žiūrim, kad dar vienos dalies trūksta, reiškia, bus dar vienas daiktas. Ir paimsime dar vieną dalį. Reiškia, turime vieną sveiką daiktą ir dar vieną antrąją. Reiškia, iš viso turime vieną sveiką ir vieną antrąją. Mišrusis skaičius mums labai įdomus tuo, jis parodo, kiek sveikų dalių yra netaisyklingoji trupmena, kiek pilnų daiktų jinai sudaro ir kiek dar lieka. Vienas būdas yra pieštis šitos daiktus, kitas būdas yra paprastesnis truputį. Pavyzdžiui, jeigu turime 10 septintųjų, ką darome? Mes 10 imame, prisimename, kad galime pasiversti dalmenį ir daliname 10 iš 7. 10 dalijame kampu iš 7, imam žinoma po 1, 1 kart 7 bus 7. Atimsime, gausime 3 ir tai bus mūsų liekana. Ir mums šiuo metu liekana yra svarbi. Dėl to, kad reiškia, mes 10 padalyje iš 7 gavome, kad turime tą vieną sveiką daiktą. Šitas skaičius, ar ne, mums parodo, kad tai yra vienas sveikas daiktas ir dar 3 liko. Reiškia, dar 3 septintosios liko. Lygiai taip pat, prisiminkime, kad pieždami gavom, kad 3 antrosios lygų vienas sveikas ir vienas antroji. Pamėginkime dabar padalyti. Reiškia, užsirašome. Kokia nors neraudona spalva. Geltona. 3 antrosios. Tai yra lygų skaitiklis dalytas iš vardiklio. Dalinkime kampu 3 antrosios. Imame po 1. 1 kartų bus 2. Atėmę gausime 1, tai bus mūsų liekana. Ir reiškia atsakymas, mūsų vienas tas didelis skaičius bus, ar ne? Nes dvejetų į trejetą telpa vieną kartą ir dar vienas lieka. Reiškia, bus vienas sveikas ir viena antroji. Pamėginkime padaryti dar vieną sudėtingesnį pavyzdį. Pavyzdžiui, 64 septynioliktosios lygų skaitiklį dalijame iš vardiklio ir bandome kampo 64 iš 17. Ir bandykime spėti, kiek kartų tilps. Tarkim, spėju, kad tilps 4 kartus. 4 kart 10 bus 40, plus 4 kart 7 bus 28, sudėjus bus 68. Aha, per daug. Reiškia, tilps tik 3 kartus. Gerai. 3 kart 7 bus 1, tiksliau atsiprašau, 21, vieną rašau 2 mintį, 3 kart 1 bus 3, plus 2 išminties, 5, atimkime, čia gaunas trejetas, čia 1, tai bus mūsų liekana, liekana, reiškia mes 64 septynioliktosios yra 3 sveiki daiktai ir dar lieka 13 septynioliktųjų. Tai štai, kaip galim paversti netaisyklingą trupmeną į mišrųjį skaičių. Ačiū.